Sveiki visi čia susirinkusi. Sveika gyva aukščiausiai mūsų valdžia. Susirinkom šiandien pasikalbėti, ką su mumis daro mūsų atstovai visuose valdžios sluoksniuose. Taip pat, kaip teisingumą daro, kaip jį vykdo mūsų patikėtiniai, valdžios patikėtiniai. Tikrai yra ką aptarti. Tačiau visų pirma, sugėduosime mūsų pačią svarbiausią giesmę – Lietuvos himną. Lietuva, tėvynė mūsų, tu didvyrių žemė, iš praeities tavo sūnus, stiprybę semė. Tegu tavo vaikai eina vien takais dorybės, tegu dirba tavo naudai ir žmonių gerybei. Tegu saulė Lietuvos, ir tiesa mūsų žingsnius pelydi, tegu meilė Lietuvos dega mūsų širdyse, vardan tos Lietuvos vienybė. Kalbės nepriklausomybės akto signataras profesorius Bronislavas Genzelis. Mėlėjai, aš galvoju, kodėl aš šiandien čia. Jau daugiau kaip 20 metų aš nedalyvau jokiuose mitinguose, tik rašiau straipsnius Lietuvos žinioms ir kitokiai spaudai. Kodėl visgi reikalingi mitingai? Nes man kurį laiką atrodė, kad problemos sprendimas ne mitinguose, bet mitingai visgi parodo tautos gyvastį. Kodėl šiandien reikia apie tai mąstyti ir apie tai kalbėti? Mes turime matyti, aš būtent pirmą kartą nepriklausomoje Lietuvoje pasijuntu, kad nepriklausomos Lietuvos jau nebėra. Ji virto įdalinėm kunigaikštystėm. Vyriausybė praktiškai ką valdo. Vidaus reikalų ministras spjaudo į visus. Ir jeigu mes žinome, čia neatsitiktinai plakato yra, kad šitas ministras susijęs su kriminaliniais nusikaltėliais. Mes žinome, kad sveikatos buvęs ministras, ko jis susijėmė, kur dabar didžiausias čaplikas, vicepirmininkas Seimo, krauju spekuliavo, jo pavaldinį pasodino, o jis įsuko. Ir tokie žmonės, kaip Čaplikas Palaitis, tapo artimiausias prezidentės patarėjais. Iki kur mes smukom? Kos gali būti didesnis nuosmukis? Vilnius praktiškai vyriausybės nevaldomas, Šalčininkai vyriausybės nevaldomi. Kokie nors pagėgiai, vėl vyriausybė mažiausios įtakos turi. Kėdainiai, vėl dalinė kunigaikštystė. Kiek galima toliau smukti? Praktiškai čia mūsų visų būtent kaltė. Kaltė dėl to, kad mes kartais renkame ne tuos. Aš irgi negaliu pasakyti, kad aš visą laiką sąžiningai. Tarkime, aš priklausau prie tų, kurie dabar balsavo už dabartinę prezidentę. Bet aš jaučiuosi didžiausią gėdą, kad aš už ją balsavau. Dėl to, kad jis...
mūsų teismai. Mano įstrigo lyg tai neženklus paskutinis teismas. Tai yra, kai buvo teisiami Klaipėdos darbininkai, kurie norėjo streikuoti, aludariai. Jie pareiškia, kad jiems per mažą mokoma atlyginimas. Aš konstituciją pakankamai žinau, įstatymus pakankamai žinau, profsąjungų įstatymus žinau, kada galima uždrausti streiką strateginėse objektuose ir valstybės svarbiose objektuose. Streiką pradėjo organizuoti, kad jiems per mažą atlyginimą. Suprantama, kiekvienam žmogus normalu. Savininkas kreipiasi į teismą ir teismas nustato, Klaipėdos teismas, kad užtenka jiems mokėti. Nu ir ką, jie paduoda aukščiau ir dabar prieš keletą dienų aukščiausias teismas nutarė, kad jiems užtenka mokėti. Iki kokio iki pasaulio aš neįsivaizduoju, net Lukašenkos teismai tokio sprendimo nepriims. Reiškia, žmogus net neturi teisės ginti savo būtent teisės, jis neturi streikuoti. Dabar man kyla tokia mintis. Mes turbūt jau geresnėje galbūt jie nelabai žinome, bet aš teoretiškai žinau, kas tai buvo Stalino konstitucija. Jeigu mes skaitysime Stalino konstituciją, kuri įvardinta, kuri bukino vakarų europiečius, nes tai buvo iš tikrųjų labai demokratinė konstitucija. Teisė į streikus, teisė į daugiapartinę sistemą ir panašiai. Jos skaitė vakaruose ir galvojo, kokia tai yra gera konstitucija. Bet jie nežinojo kito, kad veikia ta konstitucija, tai buvo propagandinis dokumentas, kad veikia taip vadinami kovos prieš antitarybinės įstatymai. Jeigu kas nors sugalvotų steigti partiją pasinaudojant konstituciją, kas su juos įtiktų, tai jos patys būtų pasodintas už antitarybinę veiklą. Mane baugina tai, kad šiandien mes turime konstituciją. Ta konstitucija iš tikrųjų yra viena iš demokratiškiausių Europoje konstitucijų. Bet mes jau siekiam to, kad ji neveikia. Seimo galia bando sumažinti Seimo galią. Atsiranda pas mus tokio specialisto, kaip Kurys, kuris praktiškai jo nuomonė yra galutinė. Jis gali tik tai aiškinti konstituciją, kas jam atrodo, tai tas yra konstitucinga. Ir jeigu imsime, juk visgi, jeigu skaitysime mūsų konstituciją, yra aukščiausias valdžios organas, aukščiausia valdžia priklauso Seimui. Bėda yra tame, kad Seimas nepajėgus apginti savo teisių. Ir praktiškai mes matome vieną ir konstitucinis teismas bando apkarpyti. Ir mes matome, kaip dabartinė prezidentė, iki praktiškai aš nežinau, ar jie dėl savo neišmanimo neskaičiusi konstituciją, ar jie nusispjaudė į konstituciją, aš nežinau šito. Mano supratimo, tai yra netoleruotina padėtis yra, kad visgi Seimas turi, ir dabar mes matome, kad Seimas yra, vyriausybė yra, bet vyriausybė praktiškai jau dabar kas gaunasi, neleidžiama vyriausybėje kontroliuoti. Ir praktiškai, jeigu skaitysim konstituciją, konstitucijai parašyta, premjeras teikia vyriausybės sąstatą, prezidentė gali netvirtinti ministrų, taip yra, jeigu netvirtina, bet kai apie Palaitį 7 Seimo nariai parašė, kad jis žulikas, prezidentei tai nieko nereiškia, tai nieko nereiškia. Konstitucijoje nieko neparašyta, kad prezidentė negali netvirtinti, kad jeigu premjeras teikia ministrą statydinti, konstitucija apie tai nieko nepasakyta, iš tikrųjų nepasakyta. Bet logiškai, jeigu yra pasitikima vyriausybė, kaip galima nepasitikėti premjero? Aš dabar galvoju, kad šitas premjeras nepakankamas yra, bet aš nematau kitų būtent kelio, kad dabar turi būti sudaryta mažumos vyriausybė, arba jeigu ne mažumos vyriausybė turi būti priešlaikiniai rinkimai. Yra vienintelis kelias į priešlaikinius rinkimus. Kito arba trečio kelio būtent nėra. Jeigu mes to ir toliau va, taip gyvuliuosim, kaip šitą vienžu dabar, yra vyriausybė, nėra ministras aukščiau, čaplikas nuo aukščiau vyriausybės ėjimo, mes iš tikrųjų pasieksime chaosą. Ačiū už dėmesį.
Žodį tarti prašau kuniga Algimantą Keiną, okupacinio saugumo nužudytojo kunigo Juozo Zdebskio bendražygį. Brangus visi, kurie čia susirinkote, nes jums rūpi mūsų tautos reikalai dabar ir ateityje. Prisimindamas sausio 13-ąją, kada jūs apsupė buvo Seimo Romos, pasiryžę mirti, šiandien mums nevalia ten susiburti. Tarsi mes esame didžiausia tautos priešai. Gėda ir nelaimė, kai taip žiūrima į jūs, kuri esate tautos pamatas. Buvau su tauta priklausydamas tikinčių teisėms ginti komitetui, dalyvaudamas sąjūdyje, glavininkų renginiuose, sausio tikto įvykiuose. Noriu būti šiandien ir su jumis. Ačiū už pakvietimą tarti žodį. Šiais metais Lietuva prisimena labai brangius ir didžius mūsų tautiečius, palaimintą arkivyskupą Matulaitį ir tautos prisikėlimo šauklį Maironį. Abu šie labai mylėjo Lietuvą ir Dievą. Trumpai priminsiu, ką užrašė savo dienoraštyje arkivyskupas Matulaitis, kai plankė sunkiai sergantį kanauninką Tumą Vaižgantą. Jis rašė savo dienoraštyje. Man buvo jo gaila, gabus rašytojas, doras, geras kunigas, idealistas, labai karštai mylėjo savo tėvynę, visa širdimi jai atsidavęs. Gaila kenčiančio, dar labiau kraujuojančios tautos. Šiandien jūs esate pakviesti šventam reikalui ginti tiesą ir teisingumą. Nes tiesa ir teisingumas valstybės pamatas. Tauta turi reikalauti tiesos ir teisingumo. Žmonės išganytės, kai susmeldė, pašventik jos tiesą. Tiesa padarys jūs laisvus. Šiandien įsusirinkome prieš akis turėdami šį tikslą. Norime žinoti, kas ir kodėl iš Lietuvos išsiuntė pulkininką Pociūną, kas jį nužudė, kas gėdingai apšmeižė, kai jis taip norėjo gerą Lietuvai ir dirbo. Antra, dėl kokių priežasčių atleisti iš darbo Gailius ir Giržadas? Dėl kokių priežasčių prezidentė pritarė jo atleidimui? Nepritarėme, kad melo detektoriumi galime įrodyti žmogaus kaltę. Teisingumas reikalauja, kad neįrodžius jų kaltės, jos tučtojo gražinti darbą. Būtina atnaujinti KGB nužudytų kankinių, kunigo Zdebskio ir Laurinavičiaus bylas. Ačiū, reikia skubėti. Pastatinti paminklą nukankintiems ir sušaudytiems Lietuvoje. Stalino ir nacių lageriuose žuvusiems nuo šalčio, bado, žiauraus katorininkų darbo, žuvusiems partizanams, 19 ministrų, 9 generolams, viskupams ir kunigams. Ir toks paminklas, kad jame būtų surašytos visų jų vardai ir pavardės. Pradžią jau padarė politinis kalinistas ir žukas, surašęs ant buvusių KGB rūmų pamatų čia sušaudytų kankinių vardus ir pavardės. Artėja nauja vergija, šventos žemės išpardavimas. Visi perskaitėte nesenai Lietuvos aide įspaudintą Pranciškaus Sliužo straipsnį. Parduodu žemę, parduodu laisvę. Parduodu žemę, pats ant kaklo sudedu vergo grandinės. Kiti jau pasiruošę pigiai supirkti žemę, kad galėtų brangiai ją parduoti. Žemė šventa, apginta, aplaistyta Lietuvos žmonių krauju, ašomis ir prakaitu. Anot Motiejaus Daukšos, trys svarbiausia tautos požymiai, jos kalba, tėvų žemė ir papročiai.
Kodėl vyksta tokie dalykai, skaudus dalykai, neva nepriklausomai Lietuvoje? Žmogus yra Dievo kūrinys, jis privalo jausti savo vertę, pareigą ir atsakomybę. Ir jūs jauskite pareigą, nes aukščiausia valdžia tauta jums priklauso. Deja, dalis patekusių valdžia pasijuto dievaičiais, jų gyvenimo prasme pinigas ir malonumai, o gal ir kolaboravimas su tautos naikintais. Prisiminkime šią progą šventų rašto žodžius. Pranašas Danielius kalba, ak viešpatė, mes pasidarėme menkesnę tautą už visas kitas. Dėl savo nuodėmių šiandien mes esam pažeminti visam pasaulyje, dėl savo artimųjų nuodėmių. Pakartotume įstatymę skaitame žodžius, rodančius į tautos prisikėlimą. Jūs mokau įstatymų ir nuostatų, gerbkite juos ir laikykitės jų, juk tai bus jūsų išmintis ir išprusimas tautų akyse, jų neišleisiu širdies per visą savo gyvenimą. Ir tai aktualu visiems, į valdžioj esantys ir mums visiems. Anot Donelaičio, tautiškumo pagrindas dora. Sekmadienį bent vieną valandą taip gausiai susiburkime prie Dievo altoriaus ir susikaupime. Pabūkime kaip viena tautos šeima ir vieni kitus kelkime aukštyn. To prašo išganytojas Kristus, ateikite pas mane visi, aš esu kelias, tiesa ir gyvenimas. Ir jeigu būtų gyvas Maironis, jis tikrai būtų su tauta ir tautu ir tartų ugningą savo žodį. Už brangę žemę Lietuvos, garbi tėvams, kurie gynė, ir kas už ateitį kovos, pastiprink didys Dieve mus, atremti priešo puolimus, palaimink viešpatė galingas, lietuvių pastangas teisingas. Ačiū. O dabar turbūt galėtume pakviesti aktorių Gediminą Storpirštį. Gerbiami Lietuvos piliečiai, susirinkę čia, nes mums svarbu, kur gyvename ir kaip gyvename. Mums visiems suteikta istorinė galimybė kurti, dirbti, gyventi savo laisvoje šalyje. Apie tai svajojo, to siekė mūsų tremiami tėvai ir seneliai. Už tai savo galvas guldė miško broliai ir sesės. Visi savo tėvynę pirmiausia kūrėme savo širdyje, o po to savo gyvenimu siekėm, kad jinai būtų kuo labiau panaši į tą išsvajotąją. Nes mūsų visų užduotis perduoti laisvą tėvynę savo vaikam. Deja, dažnai kalbėdami apie laisvę užmirštam jos sesę dvynę, atsakomybė. Laisvė be atsakomybės vadinama kitų vardų, tai anarchija. Ir ji tikrai nekuria valstybės, o greičiau atvirkščiai, greuna. Atsakomybė šalyje prižiūri teisėtvarka, tai sritis, kuri jau seniai mūsų šalyje kelia didžiausią nerimą ir galvos skausmą. Jei laiku nesustabdysim ir nenubausim nusikaltelių, sukuriamas labai pavojingas pavyzdys, ir suteikiama finansinė galia ir valdžia valstybei priešiškoms grupuotėms, silpinamas tautos imunitetas sąžiningai dirbančių joje žmonių. Jei atkurtos nepriklausomybės pradžioje dar buvo optimizmo keliančių ženklų, pirmiausia kalbu apie Vilniaus brigados bylą, tai dabar jau seniai jokių šviesulių. Iki galo neišspręsta nei viena valstybė didelio atgarsio sulaukusi byla. Kalbu apie komercinių bankų žlugimus, žmonių išvaistytas santaupas, Vytauto Pociūno žūtį, Leo LT, Visagino elektrinę ir visą sistemą energetikos. Kas dabar tenai darosi Elektrėnuose? Veksa darbo partijos byla, kuri vilkinama jau 4 metus. Kedžio byloj jau seniai kalbama tik apie mergaitės gyvenamą vietą, o nutylimą šią nelaimę sukėlusios priežastys ir taip toliau. Sistema tobulai paprasta ir patogi. Skelbiamas iki teisminis tyrimas ir visa medžiaga įslaptinama. Neviešinama, o pats tyrimas
nevyksta, užstringa kažkuriam stalčiai, kol suės senaties terminas, ar iškils kokia kita garsi byla. Ir dėmesys nukryps ten. Na, dabar leiskite priminti vieną partizanų dainą. Nes mūsų, mes neturime teisės užmiršti savo šaknų, užmiršti žmonių, kurių dėka mes dabar gyvename laisvoje Lietuvoje.